Labą dieną. Aš esu Emilija ir štai mano video. Matote, čia mano pirmasis video ir aš norėčiau, kad visi palaikintumėte prieš šį video, jeigu galėtumėte. Ačiū. Parodysiu visus savo lapusiukus, kuriuos aš turėjau ir dabar turiu. Pirmas yra šitas lapusiukas. Man jis labai patinka tik dėl to, kad jis plonas yra. Aš jį gavau Kalėdom, praeitom, tiksliau už praeitom. Ir jis man labai patiko. Dar šitas lapusiukas, jis labai mielas. Jis yra vienas iš mano pirmųjų lapusiukų, kai aš nusipirkau tris lapusiukus. Žuvytę, paukščiuką ir šitą gyvūnėlį. Jis galėjo būti su savo kepuraitė, bet, nu, dabar aš jos nebeturiu, aš nežinau, kur aš ją padėjau. Dar vienas iš mano gražuoliukų. Iš kalėdų. Kalėdos, kalėdos, man šypsos. Oi, atsiprašau, aš tik pradėjau dainuoti truputuką. Čia viską beveik gavau iš kalėdų. Mano mieliausias lapusiukas Haskis. Štai ir mano pirmas ir paskutinis. Turbūt Haskis. Aš nežinau. Bet man jis žiauriai patiko. Kas? Nesijaudinkit, čia dar ne viskas. Laukite ir laukite kitos dalies.